tinnitus. I'm bored. What plaything can you offer me today? An obscure body in the SK system, Your Majesty. The inhabitants refer to it as the planet Earth. How peaceful.
pasirašė lyg ir sutartį su Azerbaidžiano komunistų partija. Azerbaidžaniečiai, jų populiarusis frontas, kuris būtų tolygus mūsų sąjūdžiui. Jie pasirašė lyg ir sutartį su Azerbaidžiano komunistų partija. Shall plant vineyards and drink the wine of them.